Štai pademonstruosiu Gintaro Milenčio sukurtą originalų trinkelių ištraukėjo įrankį. Žiūrim įrankį. Čia galai yra padaryti iš kastuvo, man atrodo, o rėmas yra iš žaislinių supinių. Štai pademonstruosiu, kaip reikia traukti trinkeles, keičiant spalvą, įdedant vietoj pilkos rudą. Grakščiai įkišame galus į tarpus. Rankeną keliame į viršų ir trinkelę lengvai išsijėmu. Pakeliam lankstų galą ir atpalaiduome trinkelę. Čia darome greitų judesių, keliant į viršų ir trinkelę lengvai išsikelia iš paviršiaus. Taip galime įmontuoti vieną ar dvi ar tris spalvas į jūsų norimo kiemo plotą.